Ką vežimėlis valčiai transportuoja. Pasidariau, nes kad nereiktų, kad būtų lengviau transportuoti valtį ar baidarę. Tokia sudaro 3D spausdintos detalės ir aliuminio 15 mm vamzdeliai. Nu ir dar 4 ratukai. Nu ir krūva varžtų ir veržlių. Ir va visa konstrukcija. Ir va taip va atrodo pakrautas baidarės ant vežimėlio. Ir galima važiuoti kažkur tai su baidarė ar valtimi.